Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Aš pradėsiu ne nuo rungtynių, ne nuo kažkokio epizodo, nuo atmosferos. Kaip jums šiandien atmosfera, nes buvo viena geriausių, bent jau pagal lankomumo prasme. Nu, nereali, tai čia kitaip neįsireikščia, tai žmonės tikrai mūsų užveda kovai ir su tokiu palaikymu, tai nežinau, kitų minčių, kaip kovojimas iki galo, dėl kritimo, dėl kiekvieno kamulio negali būti, tai sakau, mes visą laiką stengiamės iš žmonių pasiimti tą energiją ir juos taip pat įtraukti savo gerų žaidimų, kažkokių pasiaukojančių galbūt žaidimų, kai kažkas neina, tai šiandien buvo kažkas nerealaus. Kaip galėtumėt atpasakoti tą paskutinę ataką, kuri baigėsi jūsų tritaškiu, kaip atrodė jūsų akimis? Nieko, tai tokia vėlgi užstrigus kažkokia gavosi ar ne šiek tiek, jaučiau, kad atakos laikas eina į pabaigą, nieko ten per daug negalvojau, mačiau, kad pasuoja man, reikėjo mesti ir kaip sakyt, tam metimui buvau pasiruošęs ir gerai, kad įkrito. Prieš tai puolime buvo ganėtinai sunkesnės, jums pačiam rungtynės, kiek galbūt pasitikėjimo iškart pridėdavo va, toks, kad ir vienas metimas? Nežinau, numatysim, aš sakau, aš nėra čia mano užduotis tikrai polime šitoje komandoje, nuo to pas mane tikrai neprasideda žaidimas, viskas pas mane akcentas yra didžiausias gynyboje ir be to šansus, kuriuos man sukuria komanda, ar ne, kartais kur varžovai rizikuoja, aš turiu išnaudoti ir norėtųsi, kad juos išnaudočiau geriau. Tai, o kiek to pasitikėjimo pridės, matysim ateity. Susidaro įspūdis, kad gana greitai pritapote komandoje, kiek prie to galbūt prisidėjo žinomas treneris, kai jis pasikeitė? Be abejo, prisidėjo, kai sistema žinoma, žaidimo stilius žinomas, tai ir vasarą kartu praleidom, kažkiek ir deriniai panašus, tai automatiškai viskas lengviau nei einant visiškai naują komandą, ar ne, pas naują trenerį turi galvoj. Tai tas be kalbų, kad prisidėjo, bet kitas dalykas, aš tikrai patogiai čia jaučiuosi, aukščiausias lygis ateini, tik tai rodik norą dirbti ir kas liečia komandos draugus, irgi priėmė super, kol kas viskas labai. Po to tritaška Žalgirio arena tiesiog sprogo, buvot kažkada pagalvojęs, kad gali taip susprogdinti teigiamą emocijų bombą Žalgirio arenai? Ir nežinau, tai čia galbūt tokios vaikystės daugiau svajonės, žinot, kai kėmė mietai ir skaičiuoja paskutinės sekundės, tai kažką tokio visą laiką nori patirti, tai smagu, kad šiandien galbūt ne game winneris, bet svarbus metimus. Pirmą kartą karjeroje susidūrėte su dvigubu Eurolygos savaitę, kokie įspūdžiai? Na, iš tikrųjų, reikalauja tokių jėgų, iššūkis nemažas ir sakau, reikės išmokti prie to prisitaikyti, galbūt kaip pasiskirsti treniruočių krūvius ir panašiai, bet čia sistema visi žino, tai čia ir patarė, ir pasako, kaip geriau daryti, tai sakau, o pats tai čia tik tai gali kažkokias detalės galbūt atidėjo prisidėti, kai pažįsti savo kūną daugiau, šiaip, aišku, kaip sakyt, tikrai sunku, aukštas lygis, intensyvumas didžiulis. Pradėjot sezoną dviem pralaimėjimais, dabar dvi pergalės iš eilės. Kiek Žalgiris pasikeitė lyginant nuo pačios sezono pradžios iki dabartinės stadijos? Kiek žengė žingsnelį į priekį? Mažai žingsneliais į priekį. Ta prasme, mes taip ir norim, kad ir pralaimėtų rungtynių, visą laiką norim studijuoti savo klaidas ir jas taisyti. Negali kažkokių užsibriežti nerealių tikslų, kad iš karto padarysi viską gerai. Ne? Tai svarbiausia, kad bent po vieną ar du mažus dalykus darytume geriau ir aš manau, kad mes tuos žingsnius darome, girdime trenerių pastabas ir tą visai neblogai pavyksta mums taisyti. Ar galima sakyti, kad čia skambiausias jūsų karjeroje nugalėtas bent jau varžovas? Tai klubiniam krepšinė turbūt taip. Apskritai apžvelgiant tas ketveris Eurolygos rungtynes, dvi pergalės, bet visose keturiose rungtynėse buvo arti. Kas leidžia išlaikyti arti varžovų visas rungtynes? Na tai turbūt kova ir gynyba. Kai mums gynyba veikia, mes visą laiką esam rungtynėse. Šiandien pavyko būti ir nemažą rungtynių dalį priekyje ir išlaikyti tą persvarą, kas mums ne visą laiką pavykdavo. Bet nepaslaptis, kad mes čia viską pradedam nuo gynybos ir kitaip nebus. Kuo mes turime akcentuoti, kad varžovai mums prasileis, kaip sakyt, kuo mažiau taškų, tai turbūt ta riba kažkur apie 70 ir mažiau ir tada mes galime kabintis rungtynes tikėtis pergalę. Treneris prieš rungtynes akcentavo tvarkaraštį Žalgirio, kad buvo sunkus gana dažnai žaidžiamos rungtynes. Ką galite pasakyti apie fizinę kondiciją jūs asmeniškai ir galbūt komandoje? Tai tik sezono pradžia, žinot, ir sakau, čia lengviau turbūt ir nebus. Reikia prie to pristaikyti, dvigubos savaitės bus ir išvykos, tai
sakau, skūstis mes negalim, visos komandos turi panašius grafikus ar ne, tai bet iš tos pusės žiūrint, kaip treneriai mus parašė, tai aš manau, kad ir jie puikų darbą daro, tikrai jaučiamės nei kažkokie pervargę, turim jėgų, kovojam ir daug kalbama apie tos žaidėjus, kurie po rinktinės tiesiai klubus grįžta, pačiam nebuvo. Nežinau, emocinio nuosmukio, fizinio nuosmukio pirmas savaitės po rinktinės grįžus į klubą. Galbūt pirmas dvi savaitės kažkiek buvo sunkiau buvo įsilieti į komandą, nes vis tiek, kaip minėjai, jautėsi tas emocinis kažkoks nuovargis, galbūt psichologinis toks, tai šitie dalykai, bet susidėlioja mintis į vietas ir tada iškart viskas taip kitaip nusišvečia, sakykime, nes aš labai laukiu prisijungimo prie naujos komandos, tai man galbūt kažkiek lengviau, nes tos emocijos irgi jos iš naujo, iš geros pusės ar ne, kažkokios iškyla, tai viskas dabar jau gerai. C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.